buvo viskas kaip visad, bet truputėlį kitaip. Kartais, kai važiuojam gatvėje žalia, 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 tai mums čia irgi taip ir gavosi. Žalia, žalia, kur tik mes paprašom. 22 tūkstančius valandų aš jau priskaidžiau ir ta paskutinė valanda norėjau, kad užtruktų. Mano pirmas skrydis nevyko, išvažiavome ant tako, lėktuvas sugedo ir mes grįžome. Bet už tai po to, tiek daug skrydžių, man gerai sekėsi. Mano pirmas skrydis į vakarus buvo į Amsterdamą. Įsivaizduot, koks ten uostas, aš buvau sustingęs iš tikrųjų. Labai gera sugrįžti į Italiją. Šiltos tos destinacijos visos. Verona, Milanas, Venecija. Mano sūnus gyva čia, irgi Lakūnės. Skraidėm čia kartu, didelį lėktuvų skraido. O kol jis buvo mokinys, jis perkvietė visus mano menulus. Viską jis žinojo, domėjosi, puikiai sekasi, mažai susitinka. Jis dirba vienam pasaulio krašte, aš kitam. Nu jau tau laikas pagalvoti, kuo tu norėtum būti. Na, štai. Na, nežinau, nu, jaunatviškas tas nerūpestingumas. Sako, tugi norėjai būti lakūnu. Čia mane našovė. Ir tada aš jau nieko kito nenorėjau.